tu esi ta moteris, kurie jau žino, ko nori, o tai yra, tu nori laisvės, tu nori laiko laisvės, tu nori finansinės laisvės, nors finansinės laisvės gal ir negerai sakyti, nes tu gali tapti visiškai laisva nuo finansų, visiškai neturėti ir tada būsi taip pat laisva. Bet tu nori turėti tą laisvę, kai tu pati kontroliuoji finansus, kai tu pati juos gali skirstyti taip, kaip nori, kai tau nereikia atsisakyti, kai tau nereikia rinktis iš dviejų vieno. Taip. Ir labai svarbu tai, kad tu nori būti savo laiko šeimininkė ir daryti tai, kas tau iš tikrųjų patinka. Ir galbūt tu esi ta, kuri dar tik svarstai apie savo veiklą. Taip, dabar esi samdomam darbe, bet viduje jauti, kad laikas pradėti, kiek galima. Va, ten, kur esi, jautiesi tarsi šauktuose marškinėliuose. Taip. O galbūt tu jau esi arba buvai savo veiklos ar savo verslo savininkė ir gan sėkmingai vykdai, bet šią minutę jautiesi tarsi pastrigusi, tarsi perdegusi. Taip, va, kažkas ne taip. Ir va tas momentas, kaip aš pirmai ir kalbėjau, pastrigusi, tai tas jausmas toks, kad va, tarsi iš tikrųjų esu su tais marškinėliais ir jau man tie rankogaliai spaudžia. Aš tam rūbelį nesijaučiu gerai. Mane ir myli, ir gerbia, bet aš ten nesirealizuoju, aš ten neatiduodu pilno savo potencialo, kurį galėčiau atiduoti. Taip. Ir kodėl dabar manęs turi klausyti? Taip. Aš 4 metus, jau iš tikrųjų, jeigu taip 4 tai intensyviai, o šiaip tai daugiau, vedu savo klientus per jų procesus. Tai pas mane yra programa Perrašyk, buvo gal, sakykime, buvo, nes dabar aš koreguoju, Perrašyk DNR ir Gausos magnetas. Ir mano klientai yra tie, kurie klausė mano patarimų ir juos įgyvendino iki pat smulkiausio šapelio, tai pasakykim. Jie dabar veda savo programas, turi savo klientus ir netgi viršijo tas pajamas, dėl kurių atėjo, sakykim taip, X2, ar ne? Arba jau ima klientus, kurie, kai kam gal atrodys nedidelės sumos už 1000 eurų, bet jie jau tai daro. Taip, todėl verta manęs klausyti, lik iki galo ir aš tikiu, kad tu rasi ir savo kažką naudingo. Taip, taigi, kada pas mane buvo lūžio taškas? Ir kai aš kažkada, kai dirbau samdomam darbe, kuriam taip pat buvau ir mylima, ir gerbiama, ir man ten kaip ir sekėsi, ir atlygis buvo, tačiau, jau aš ten dusau. Man ten buvo ankšta ir aš jaučiau, kad man reikia daryti žingsnį, reikia kažką pradėti kitaip. Ir aš tada išėjau iš darbo, aš paleidau Visatai, Kūrėjų, kas ko tikit, savo ketinimą, kad aš darysiu savo veiklą, kad aš duosiu vertę, kad aš atliksiu savo misiją. Ir man atėjo įrankiai, ką aš turiu daryti. Ir aš labai sėkmingai tai dariau 4 metus. Ir dabar vėl iš naujo pasijaučiau, bet visi praeiti metai, 25 man kaip ir buvo sėkmingi, tačiau aš jaučiuosi vėl tarsi šauktuose marškinėliuose ir man norisi vėl globaliau. Ir aš suprantu, kad laikas, nes jeigu aš stovėsiu ir kartosiu tik tuos pačius ciklus, tas pačias programas, kurias dariau pernai, užpernai ir užpernai, aš neauksiu. O kai aš neaugu, stojantis vanduo virsta pelkė, žinot, taip, ir ta pelkė netgi neskaniai kvepia. Taip, aš to nenoriu. Aš noriu augimo. Vadinasi, suprantu, kad laikas keliauti toliau ir dar globaliau. Ir tam reikia struktūros. Ir tam reikia biologinio stabilumo. Kas tai yra, pasakysiu vėliau. Ir taigi, jeigu mes matomės pirmą kartą, aš esu Lina Lasi. Taip, ir šiandien kalbu kaip moteriškos sėkmės DNR architektė. Anksčiau kalbėjau kaip sveikatos DNR architektė, ar ne? Kaip mano programa vadinosi Perrašyk savo DNR. Ir mes ten labai sėkmingai tvarkėsi moteris ir su pulsu, ir su permušimais, ir su skydliaukė, ir su nemiga. Nors mes specialiai nedirbom su tuo, bet tai buvo kaip šalutinis efektas.
Ir tas bazinis lygis, sveikata yra bazinis lygis. Todėl ir dabar savo tos moteriškos sėkmės DNR programai, kurią aš dar tik dėlioju, kurią aš dar kuriu, kuri mano mintise ir jau širdyje, aš suprantu, kad be sveikatos niekaip. Ir tas žingsnis, jisai bus, nes kol tavo fizinis kūnas serga, taip, tu negali judėti toliau. Taip, bet dar aš prie to grįšiu šiandieną. O kadangi šios dienos tema yra, kodėl perdega stiprios moteris ir vyrai, tai vienas iš momentų, ir labai dažnas, sakyčiau, netgi 80% perdega, kai svajonė lieka tik svajonė. Ir šitą laivą iš tikrųjų mane išprovokavo netyčia, nesąmoningai viduj, taip, susitikimas su mano mylima klientė. Skambutis. Tiesiog kilo mintis, kad man reikia paskambinti, su kuria dirbau prieš 3 gal ir 4 metus. Paprastai pataikau visada paskambinti, parašyti tiksliau tom, kuriuom tuo metu reikia postumio. Ir supratau, kad tai labai labai svarbi tema. Taip, jinai išėjo po, kiek mes ten turėjom tas kelias sesijas, tada dar aš ir po kelias sesijas pardavinėjau ir dirbau. Atėjo moteris dėl viešo kalbėjimo baimės ir mes per porą sesijų tai sprendėm. Ir žinau, kad jinai po to turėjo didelę komandą, didelę struktūrą, jai puikiai sekėsi, jin gerai uždirbo. Ir vėl atėjo etapas, kai jai reikėjo eiti naują. Taip, tačiau jinai laikėsi įsikabinus to, kur yra, nes ten yra žinoma, pažįstama, ABC kaip ir aiški, bet kas vyksta. Tarsi visas tas jos veikla, verslas slysta iš po kojų. Ten pasikeitė marketingas, pasikeitė taškai, žodžiu, vidiniai dalykai, vidiniai procesai. Ir kodėl taip vyksta? Kai moteris jau subręsta naujam etapui, daug didesniam, daug globalesniam arba visiškai kitai veiklai, iš jos atima tai, kur jinai buvo. Taip, matot kokie dalykai. Ir čia jokia mistika. Tiesiog žmogus, jis jau ten padarė viską, jam dabar reikia eiti į kitą etapą. Ir kol jinai to nedarė, iš jos tiesiog tai atėmė. Žinoma, kad mūsų visata yra taip sukurta tobulai, kad jeigu iš jūsų atims vieną, jums duos vis tiek laikinai, kaip aš mėgstu sakyti, jeigu žmogus turi burnę, duos ir kąsnį. Jis neliks be maisto ir jis neliks be pastogės. Ir jinai gavo laikiną tą kąsnį. Bet iš jos tą pirmą epizodą atėmė dėl to, kad jinai eitų į tai, ką jinai gali dabar daryti geriausia, o jinai žino, ką jinai gali daryti, jaučia, bet jin to nedaro. Ir tai jie stabdo. Ir va tas pas kas yra pas daugumą. Ir taip, jeigu jūs laiko tik tai, ką nori daryti, arba tą dar nežinau kaip ir ką daryti, bet žinau, kad noriu daryti nepriklausomai nuo vadovų, nuo viršininkų, noriu daryti savarankiškai, noriu daryti pati, noriu būti nepriklausomai, bet aš to nedarau. Ir tada aš perdegu, vien tik benorėdama, aš nuo to savo noriu norėti, aš perdegu ir lieku prie tos suskilusios geldos. Taip, brangiausias, va čia yra tas pirmas pavojus, tai yra 80% žmonių, jeigu nedaugiau, jie ir lieka šitoje vietoje. Viduj nori, troškimas gimsta, siela sako, kad tu eik, daryk, tu jau gali, tačiau baimė, protas, vadinama sąmonė, taip jinai mus valdo 2% valdo sąmonė, 28% pasąmonė. Tačiau jeigu mes liekam proto baimė, kad man nepasiseks, taip, o tai ateina aišku ir iš pasąmonės, tai yra jau sąjunga, aš net nepradedu, mane tarsi paralyžiuoja. Ir šiandien mano viena mylima klientė irgi parašė, kad kaip man sustvarkyti su savo protu. Mes turėsim sesiją, aišku, mes ten jau padirbėsim, bet aš jai sakau, tai pastatyk jį į vietą. O kaip? Taip, tam reikia įrankių, kaip savo protą pastatyti į vietą, kad jisai man padėtų, nevestų mane į perdegimą. Nes mes visi galim pasiekti tik tiek, kiek leidžia mūsų protas. Ir šitą žinau labai labai seniai. Taip, tai vat,
nesigilinau į tai. Ir kai pradėjau gilintis, man pradėjo ateiti įrankiai. Ir va tas etapas, į kurį aš einu dabar 26 metais, tai moteriškos sėkmės DNR, būtent ir įtrauksiu proto programavimą. Taip, ir tai ne afirmacijos, tai yra daug, daug giliau. Kai tu momentiškai gali perinkti save iš vienos būsenos į kitą ir tuomet jau tu gali eiti į savo tikslus, į savo ketinimus, į savo norus. Tai reiškia, kai tu gali kontroliuoti savo kūną, savo bazę, nes jeigu tavo kūnas serga, tu negali eiti aukščiau, tu negali eiti į kitą laiptelį. Taip. Dabar kas dar, ar ne? Jeigu grįžtam prie temos, aš glaustai šį kartą ir jeigu bus įdomu, aš tada galėsiu kiekvieną atskirai dar panagrinėti giliau, kada moteris ir vyrai perdega, nes iki manęs ateina ir vyrai, nors aš kaip ir širdis traukia prie moterų, bet kaip sakau, jeigu kūrėjas atvedė, vadinasi, aš jau galiu padėti. Ir dar vienas momentas po to, kurį paminėjau, prie to, kad taip ir numiršta tavo viduje svajonė ir kartu tu pati miršti su ta svajonė. Tai yra kitas momentas – lyderystė iš streso. Taip, va čia tas momentas, kai tu negali kontroliuoti savo proto, kai tiksliau gali, bet nemoki. Ir tuomet tavo kortizolis yra aukštas. Ir kas iš to? Tavo sprendimai yra aštrūs, komunikacija įtempta ir komanda jaučia spaudimą, jeigu tokią turi. Ir čia, vadinasi, tu negali kurti stabilios struktūros iš nestabilios nervų sistemos. Nes jeigu čia pas mane viskas vyksta chaotiškai, tai mano ir veikla, ir verslas bus tik chaosas. Tai nebus stabilių pajamų, nebus augančių pajamų, nebus besiplečiančio verslo, nes visa tai jausis energetiškai. Tai jeigu aš negaliu valdyti savęs, savo hormonų, taip, kortizolis yra hormonas, tai kaip aš galiu valdyti savo verslą, savo veiklą, kaip aš ją galiu kurti. Vadinasi, bazė, pagrindas yra tavo sveikata, tavo kūnas, tavo fizinis kūnas. Ir mes esame įpratę nekreipti į tai dėmesio. Ir dabar, kai aš einu į kitą etapą, į dar didesnį etapą, kur žinau, kad ir savo klientus vesiu į dar didesnius rezultatus negu kad prieš tai, mes pirmiausia tvarkysime su kūnu. Ir kad aš galėčiau tai vesti, aš labai aiškiai suprantu, man ateina dabar išbandymai, pačiai su sveikata, brangioji, tai jeigu tu nori daugiau, globaliau, plačiau, pasitikrink, ar tu gali pati susitvarkyti su tuo, kas iki tavęs ateina. Ir man pakyla irgi senos problemos, atrodo pamirštos sveikatos problemos. Aš turiu savo programas, savo technikas, aš jas iškart taikau, bet kadangi dabar tempas yra labai didelis, aš suprantu, kad man norisi dar greičiau ir efektyviau. Ir tada aš klausau savo vidaus, ką man sako mano vidus, mano siela, galima vadinti protu. Tai yra tiesiog siela kalba per mūsų protą, taip pat jinai gali kalbėti, tik svarbu atskirti. Tai tau dar gali padėti tas ir tas. Ir tu prisimeni žmogų, kuris galbūt daro kitką, ko tu nedarai, ir tik tai reikia jį kreiptis ir jis tau padės. Taip? Dabar mes einam į lyderystę, bet kartu apsijungiant su kitais. Ne tik, kad aš viena atskirai viską darau, bet aš galiu tai daryti komandai ir aš galiu būti lyderė ir tas mano partneris komandos irgi gali būti lyderis. Bet ką aš ir dabar šiandieną padariau, tiesiog parašiau savo komandos narį, savo verslo partnerį, kad o tu gali man padėti? Jis sako, žinoma, nes aš žinau, kad jis daro tam tikrus dalykus ir momentaliai iš karto irgi pasijaučia efektas. Kai tu prie savo įrankių pridėti dar gal tik tą vieną taškiuką, ką ten reikia irgi stumtelti, tai vat kaip svarbu klausyti savęs ir savo minčių, ką man dabar reikia padaryti, nes aš žinau, kad aš nenoriu grįžti prie vaistų. Taip, kas manęs nežino, tai aš turėjau prieš
25-30 metų aš turėjau astmą ir turėjau antrą invalidumo grupę. Ir, iš tikrųjų tai sudėtinga, kai tu negali perėti per kambarį, arba kai tu negali paskambinti gydytojai. Tu paskambinti gali, bet tu negali kalbėti. Ir tu lauki, kol tau užteks oro pasakyti, kas tai yra ir paklausti, ką toliau daryti. Nes aš visuomet stengiuosi gydytis natūraliais būdais. Nenorėjau ten tų prednizolonų, ventolinus, simbikortų, žodžiu, visų tų hormonų cheminių aš nenorėjau. Taip, man jos kurį laiką teko vartoti, bet aš žinau, kad aš iš to išeisiu ir aš iš to išėjau. Taip, tai aš visą tai įvertinus ir prisiminus praeitį, aš suprantu, kad aš nenoriu ten grįžti. Vadinasi, ką aš galiu padaryti dabar. Ir kai tu valdai savo kūną dabar, iš tikrųjų dabar toks greitas tempas ir žmonės sąmoningėja ir brangėmės dabar, tie, kurie suprantat, kad esat tai, kas yra aplink mus ir jūs kiekvienas esat tarsi į tinklą pajungtas, į visatą erdvę esat pajungtas kaip, nežinau, rozetė nelietuviškas žodis, bet jūs mane suprasit, kaip įjungtas pasikrauti. Ir jeigu jūs mokat su tuo bendrauti, jeigu mokat pasiimti iš erdvės informaciją, jūs eisit per gyvenimą be perdegimo. Jūs labai aiškiai suprasit, ką kada daryti, kokiu tempu daryti, nes daugiau gausos visada galima turėti einant ir dirbant daugiau. Mes tai mokam kiekvienas. Bet mes einam dabar į tą erą, į moterišką erą, moteris į moterišką erą, vyrai likit vyriško erai. Nors ir vyrai dabar labai nori eiti ir daryti tuos dalykus, kuriuos ir moteris daro. Ir viskas su to okei. Siela lyties neturi. Bet vyrai gali padėti vyrams, moteris gali padėti moterims, nes mūsų psichika skiriasi. Labiau pažindami. Taip, tai dabar jeigu grįžtam prie to momento, kad jeigu aš esu susijungusi su visatos lauku, čia ne jokia mistika, čia ne jokia ezoterika, dabar yra mokslo šaka, aš specialiai tikrinausi, tai yra pripažinta, kvantinė fizika, taip? Viskas apie kvantus, atomus, molekulės, kaip ten viduje viskas veikia. Ir aš jau tai buvau net į savo programą sudėjus, kurią jau dariau prieš 2-3 metus. Aš visą tai žinojau, kad tai veikia ir kad tai yra. Taip? Tai dabar man visą tai norisi pateikti dar plačiau ir pritaikyti verslioms moterims. Jeigu jūs gąsdina žodis verslas veiklioms arba toms, kurios dabar esat ten, kur esat, bet jūs esat girdimos. Jūs jau žinot, kad žmonės pastebit, kad žmonės jūs įsiklausos, galbūt turit savo auditoriją, galbūt kažkada jau bandėt vesti veiklą, bet pirmas bandymas nelabai pavyko, arba ten gavosi kukliai, arba gal ir tebesat veikloje, bet jaučiat, kad norisi to kažko naujo. Ir žinot tos visus dėsnius, ir bandot, ir darot, ir ten tas afirmacijas kartuojat, ir ką jūs ten dar bedarot, ir nesigauna, ir įsitikinimus perrašinėt, bet rezultatas lėtas, brangiai, bet yra, ko jūs dar vadinasi nežinot ir nedarot. Taip? Tai dabar einam prie kito momento. Taip? Grįžtam prie realybės. Tavo tapatybė netitinka lygmens, į kurį tu eini. Tu nori norėti, tu darai žingsnius, bet tu dar nesi ta. Ir tu žinai, kad tau ale reikia įsijausti, bet nepavyksta. Ir nepavyks, nes brangioj ar brangusis ten, kur tu esi sena tapatybė. Ir jeigu tu nori perėti į naują, reikia žmogaus, kuris gali tave timtelt arba stumtelt, arba pasakyti, tu dabar padaryk tai ir tai, arba tiesiog palaikyti tau lauką ir tu labai greitai pereisi į tą kitą savo tapatybę. Taip? Ir nežiūrint to, kad tu turi žinias, turi galbūt produktą, turi planą, taip? Bet viduje vis tiek jautiesi, kad tu įrodinėji savo klientui, savo partneriams, įrodinėji, kad būtent taip yra. Ir jeigu tu veiki iš įrodinėjimo, tai tu tikrai greitai pavargsi. Ir atsek, o kaip tu jautiesi, kai tu įrodinėjai? Ar tu gerai jautiesi, kai tu įrodinėjai, kad čia tai yra tiesa? Ne? Aš jau seniai nebeįrodinėjau, nors
pagaunu, aš irgi esu žmogus, kartais pagaunu, kaip man nors įrodyti tą tiesą, kad, nu, va, čia nereikia taip daryti. Man iš šono žiūrint, va, taip aišku, ką reikia daryti ir ko nereikia daryti. Bet tas žmogus gyvena su savo filtrais, su savo įtikėjimais. Ir jeigu jam nelaikas, jeigu jis manęs neprašo, aš pasakau, bet jeigu jis manęs neišgirdo, vadinasi, mūsų dažniai dar nedera. Jisai tiesiog nepasiruošęs tą informacijai. Taip. Ir jisai liks ten, kur yra. Ir dar ilgai tame kapanosis. Taip. Ir dabar einam prie kito žingsnio, kai tu dirbi be sistemos. Arba viduje labai didelis noras kažką daryti, bet tu nežinai, kaip man tą sistemą pasidaryti. Galutinį tašką kaip ir žinai, bet tų laiptelių, tą kelio, kuriuo tu tai nueisi, ar kelio tu nežinai. Ir tave tai gąsdina, mūsų protas, jisai nori žinoti, kaip aš tai padarysiu. Taip, ir kai jisai žino, jis tada padeda. Dar vienas momentas, irgi labai daug kas tai daro, dauguma tai daro, dirba vyriškų modelių, moteris. Vyrai, dirbkit vyriškų modelių, viskas gerai. Bet moteris, kurios daro daug ir daro dar daugiau, taip daryti reikia. Bet jeigu tu arba tam moteriškam hause darai ten bile kaip, bile kada ten papuolė, nepapuolė ir nėra pas tave ciklo, nėra pasikartojančio ciklo, tada nėra sistemos ir tu neturi rezultato. O vat vyriškas, tai atsikėliau, darau, ten turiu savo planą, ką turiu daryti, viskas gerai su tuo. Jeigu tu tame jauti malonumą, galbūt